nenaudojamus variklius, veikiančius, bet jeigu pas jūs stovi variklis kažkur, nežinau, laukuose, dirbtuvėse ir norit jį kuo greičiau parduoti, skambinat mums ir mes tikrai padėsime greičiau jį parduoti. Kągi, ir dabar turime variklį, kurį sužiūrėjom, patikrinom kompresiją, variklis puikiausiai veikia, tai yra Komiso variklis. Visus mūsų parduodamus variklius rasite mūsų elektroniniai parduotuviai www.variklisandainis.lt.